tik šią vasarą Forum Cinemas pristato akciją Maža dovanėlė didelį draugystėj. Padovanodamas kino kuponą, kartu padovanosi savo artimiausiems ir nepamirštamą didžiojo kino įspūdį. Nes tik šią vasarą, tik kino centruose Forum Cinemas juokis kaip niekada nesijuokė. Ilgai lauktas ledynmetis sugrįžta. Viskas, ką lyg šiol matėte, te buvo ledkalnio viršūnė. Studija sukūrusi ratus Vaulį ir Aukštyn pristato naują filmą Karališka drąsa. Tik suaugusiems nepraustaburnis meškiukas tėtis žino, ką reiškia būti gerai apsipūtusiam. Patrulių zona – komedija apie kaimynus, kurie būtų kiečiausi, jei rajone nebūtų pasirodę svetimi. Aistringas šokių maištas saulėtame Majamyje. Šokis hip-hopo ritmu. Revoliucija 3D. Įspūdingiausia visų laikų istorija prasideda. Nepaprastas žmogus voras 3D. Epinė Batmanų legendos pabaiga fantastinėme veiksmo trileryje Tamsos riterio sugrįžimas. Fantastinis veiksmo trileris viską prisiminti tau atskleis, kad tikrovė gali būti tik iliuzija. O sugrįžęs į praeitį suprasi, kad Abraomas Linkolnas buvo negailestingas vampyrų medžiotojas. Ir pagaliau, legendinės veiksmo filmų žvaigždė sugrįž laukiamiausiame metų filme Tikriems vyrams – Nesunaikinami 2. Šią vasarą geriausi filmai geriausioje vietoje ir Maža dovanėlė didelį draugystėj kartu su Forum Cinemas.